Penketuko duris atlapoja Prienų galiūnas Kervinas Bristolis. Amerikietis pakimba ant krepšio Nevėžio baudos aikštelėje. Prasiveržimais ir baudos aikštelėje žaisdami ant uselio. Čia Kervinas Bristolis žaidžia efektingai, dėjimas iš viršaus. Ketvirtoje vietoje savo rinkos kainą toliau augina Kevinas Pangosas. Žalgirietis demonstruoja tiesiog super klasę ir ignoruoja Lietkabelio gynybos pastangas. Ir vis tiek suspės sukurti progą. Pangosas ir jo taiklus dvitaškis leidžia Žalgiriui įsiveržti į priekį su paskutinėje sekundė trečiajame ketvirtyje. Ketvirtasis jūsų dėmesiui netrukus dar kartelį. Čia Kevino Pangoso paskutinysis reidas. Keliamės į Pasvalį, kur gražiausią rungtynių epizodą sukombinavo Trevonas Hjūzas ir Nikita Balašovas. Puikus perdavimas ir nekuklus ruso dėjimas. Trevonas Hjūzas labai ilgai kontroliuoja kamuolį. Puikus perdavimas Nikitai Balašovui. Čia tipinis pick and rollas, kurį sužaidė Pasvalio pieno žvaigždės. Utenoje Neptūno lyderis Edgaras Želionis ir vėl demonstravo savo šuolio galimybes. Teroro aktas po Juventus krepšio ir pergalės pamatus dėliojantį komandą iš Klaipėdos. Želionis! Laisvės statulos dėjimas, kaip mėgstama sakyti, už Atlanto dėjimas viena ranka. Puiki du prieš du kombinacija. Štai taip, kaip smaginasi Edgaras Želionis. Geras perdavimas, geras įkirtimas į baudos aikštelę. Edgaras Želionis dabar pelno 14 savo tašką. Na o dabar šiek tiek klasikos. Šiaulių herojai Savetskis ir Birutis šį fokusą krečia taip dažnai, kad rungtynių komentatoriaus tonas nekrustelėjo nė per pusę decibelo. Iškovoja pergalę šiuose rungtynėse, 22 pergalė. Laurynas Birutis su Donatu Savetskiu žaidžia įprastą derinį. Matome pakartojimą, užmetamas kamuolys. Visą sezoną gražiausi epizodai LKL Instagrame.